Tiesos akibrokštai. Sveiki, brangiai. Šiandien mes pakalbėkim dekalogas ir ekonomika. Ekonominis Toros mokymas. Today let's talk about the Decalogue and the economy that is present in Torah. Kai kurie teologai sako, kad net 2 iš 10 Dievo įsakymų yra ekonominiai. And some teachers say that 2 out of the 10 commandments are of an economical nature. Reguliuoja mūsų santykį su turtu. Those commandments set our relationship with riches. Su savo ir su kitų turtu. The relationship with our riches and others people's riches. Tai 8 ir 10 Dievo įsakymai. Is the 8th and 10th commandments. 8 Dievo įsakymas nevok. The 8th commandment, do not steal. Draudžia pasisavinti kito žmogaus. It forbids to take possession of another person's. Taip pat žmonių grupės. Another person's or a group of people's. Arba valstybės. Or a state's. Arba Dievo. Or God's. Nuosavybė. Property. Arba padaryti. Or commit. Kitam žmogui, žmonių grupiai, valstybė ir Dievui. Or to make an act against a person, a group of people, God and state. Materialinę žalą. Some kind of material damage. 10 įsakymas negeisk svetimą turtą. And the 10th commandment, do not desire others' property. Draudžia norėti savo to, kas priklauso kitam žmogui, žmonių grupiai, valstybė ir Dievui. It forbids to desire those things that belong to other people, groups of people, God or the state. Kaip žinom, kiekvienas įsakymas turi 2 pusės. And as we know, every commandment has 2 sides. Draudžiančią ir liepiančią. The one that forbids and the one that commands. Čia mes trumpai perbėgam per 8 ir 10 įsakymą draudžiamą pusę. And we have briefly explored that side of the 8th and 10th commandments that forbid. Kokia yra liepiančioji 8 įsakymo pusė? But what is the commanding aspect of those commandments? Atiduoti kiekvienam, kas jam teisėtai priklauso. That is the commandment part of these commanding part of these commandments is to give another that which belongs to him or her. Kaip sakant, mokesčiai valstybei, 10 Dievui ir taip toliau. And we can say that it also the taxes are part of that, and the 10th to the church and such thing. O kaip jūs man, kokia 10 įsakymo liepiančioji pusė? And what is the commanding aspect of the 10th commandment? Ogi būti patenkintam tuo, ką turim. It is to be satisfied with that which you already have. Jeigu mes nepatenkinti tuo, ką turim ir norim to, ko turi kitas, and if we are not satisfied with the things we already have and we want some other things, mes laužom 10 Dievo įsakymą. We are breaking the 10th commandment. Taigi 8 ir 10 įsakymai. So the 8th and 10th commandments įpareigoja mus laikytis teisingumą materialiuose vertybėse. Makes us be just in our ways that concern material things. Abu įstatymai reikalauja, kad pripažintume ir gerbtume kitų nuosavybės teisę. Both of these commandments commands us to respect other properties, other people's properties. Todėl, kad gerai galėtumėm įvykdyti šitos 2 įsakymus, and so that we could completely fulfill these 2 commandments, o taip pat juos skelbti ir paaiškinti kitiems žmonėms, and also to explain and tell about them to other people, turime išmanyti mūsų konfesinį mokymą apie nuosavybę. We have to know our teaching about property. Taigi, nuosavybės teisė Biblijai. So, the right of property in the Bible.
šitą nuosavybės teisę dar galima į mažesnius paragrafus būtų suskirstyti. And this right of property could be divided into smaller segments. Pirmiausia, tai nuosavybės kilmė ir jos ribos. The first segment would be the source of property and its origins of that property and its margins. Išsiaiškinkim, ką reiškia nuosavybė, pačią savoką. Now let's explore the concept of property. Nuosavybė vadinami tokį daiktą, we name property such a thing, an object, kai turime teisę jį valdyti, when we have a right to rule it, juo naudotis, to use it, nuo jo valdymo ar naudojimo kitus žmonės atskirti. and to separate other people from that object to ruling and using. Ir tą daiktą pagal savo nuožiūrą perleisti kitiems. And the availability to give that object to another person if we will it. Nuosavybę gali turėti tiek atskiras asmuo, A property could be had by a person, just a person. tiek šeima, A property could be had by a family, tiek kokia nors draugija ar organizacija, and a group and organization could also have property, tiek valstybė, and also a state could have property, tiek religinė bendrija. and so a religious community can have some kind of property. Jeigu turtas priklauso atskiram asmeniui, šeimai ar kokia nors privataus pobūdžio organizacijai, And if a property belongs to a person, a family, or a private type of an organization, tada nuosavybė vadinama privatinė. then the property is called private property. Dabar pradėkim prie pačių dvasinių nuosavybės ištakų. Now let's explore the spiritual origins of property. Taip sakant, šaknų kalbos apie šakas. A deep talk about roots, Įsireiškiant kabalos terminais. to use terms, Kabbalistic terms. Iš kur kyla nuosavybės teisė? From where does the right of property originate? Biblija sako, kad nuosavybės teisė žmonėms yra suteikęs pats Dievas. The Bible says that the right to property is given by God. Štai pasižiūrėkim, kad ir pradžios knygos 1 skyrių 26 eilutė, Genesis 1:26. kur sako, Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų atvaizdą ir panašumą, jie tevaldo jūros žuvis, padangių paukščius, gyvulius ir visą žemę bei visus roplius, kurie gyvena ant žemės. Then God said, let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and all over the creatures that move along the ground. Šitas tekstas This text yra privačios nuosavybės atsiradimo tekstas. is the text of the origin of the private property. Šitam pačiam skyriui pažiūrėkim 28 eilutę. And in the same chapter, let's see the 28th line. Dievas jūs palaimina ir tarė, būkit vaisingi ir danktis, pripilkite žemę ir užvaldykite ją, viešpataukite jūros žuvims, padangių paukščiams, kiekvienam gyvam padariui, kuris krūta ant žemės. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air and over every living creature that moves on the ground. Šitai eilutė kalba, kad ne tik tai negyvos materialinės vertybės kaip žemė, And this line talks about that not only such material goods as the earth gali būti žmogaus nuosavybė, could be human property, bet gyvūnai, paukščiai, žuvis, but animals, birds, fish also can be property. išsikasiu privatų tvenkinį, auginu karpius, I can cut a little and dig up a little pond. privati nuosavybė, It's private property. naminiai gyvuliai ar naminiai paukščiai, And household creatures and birds.
Privati nuosavybė. is also private property. Naminės bitės. Household bees Privati nuosavybė. is also private property. Ir taip toliau. Pradžios 9 skyrius, 2 eilutė. Genesis 9:2. Tesibija jūsų tedriba prieš jūs visi žemės žvėris, visi padangių sparnuočiai, visa kas gyva žemė ir visos jūros žuvis. Visa tai atiduota į jūsų rankas. The fear and dread of you will fall upon all the beasts of the earth and all the birds of the air, upon every creature that moves along the ground, and upon all the fish of the sea. They are given into your hands. Faktiškai čia kalbama, It is factually talked about here kad viskas, kas yra žemėje, that everything that is on earth, jeigu tai nėra žmogus, if it is not a person, bet koks gyvūnas, paukštis ar negyvas dalykas, but any animal, bird, or a dead thing, jis gali ar turi būti nuosavybė žmogaus. it can be a property of a human being. Pradžios 15:18. Genesis 15:18. Tai speciali tautos nuosavybė. It is a special property of a nation. Atsiranda dar vienas įdomus terminas - tautos nuosavybė. Here appears a new interesting concept, property of a nation. Didelė dalis tautų, bet ne visos, A majority of nations, but not all, turi kolektyviai nuosavybę have collectively a property, savo teritoriją. their own territory. Štai, pavyzdžiui, žydų tauta. And for example, the Jewish nation. Taigi pradžios 15:18. So Genesis 15:18. Ta diena Viešpats sudarė su Abraomu sandorą, sakydamas tavo palikuonims atiduodu visą žemę nuo Egipto upės iki didžiosios Eufrato upės. On that day the Lord made a covenant with Abraham and said, "To your descendants I give this land from the river of Egypt to the great river of the Euphrates." Du Abraomo palikuonys, Two descendants of Abraham, Izmaelis ir Izaokas, Ismail and Isaac, o dar tiksliau jų palikuonys, or even to be more exact, their descendants, žydai ir arabai, the Jews and the Arabs, turi kaip nuosavybę have as property žemę nuo Nilo upės iki Eufrato upės, ta teritorija. they have the property and as property the land from the Nile River to the Euphrates. 15% tos teritorijos valdo žydai, 15% of that land is held by the Jews, visa kita valdo Izaoko palikuonys, the descendants of Isaac, o visa kita valdo arabai, Izmaelio palikuonys. and the rest of the land is ruled by Arabs, by the descendants of Ismail. Ir kaip ir kiekvienoje šeimoje dėl turto vyksta stumdymasis. And like in every family, because of riches and properties, there is some discontent. Apie privačią nuosavybę paskaitykim ir Jobo 42 skyrių. Let's see Job 42. Paskaitykim 10 eilutę ir 12 eilutę. 10. 42, 10, 12. Kai jis meldėsi už savo draugus, Viešpats išvadavo Jobą ir davė jam disko dvigubai, negu jis turėjo anksčiau. After Job had prayed for his friends, the Lord made him prosperous again and gave him twice as much as he had before. Ir dabar akcentas į 12 eilutę. And now, attention to the 12th line. Viešpats laimino Jobą senatvę labiau negu jaunystę. Jis turėjo 14 000 avių, 6 000 kupranugarių, 1000 jungų jaučių ir 1000 asilų. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the first. He had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 yoke of oxen, and 1,000 donkeys. Dievas palaimino Jobą nuosavybę materialinę. Job was blessed by God with material goods. Visą tai rodo, kad nuosavybės kilmė yra iš Dievo. All of these lines show that the origin of property is God. Kol žmonių žemėje buvo nedaug, When there weren't a lot of people on earth, daugybė gerybių buvo be savininko. many of the material goods were without an owner.
Ir žmonija tas gerybės pagal Dievo valią turėjo užvaldyti. And humanity, by God's will, had to start to rule those goods. Ilgainiui daugėjant žemėje žmonių skaičiui, and as time went on the population grew bigger, neužvaldytų gerybių darėsi vis mažiau ir mažiau. There were then lesser goods without an owner. Dabar praktiškai jų beveik nelikė. And today, practically, there are no goods left that do not have an owner. Tai išsiaiškinam teisingą biblinį nuosavybės kilmės supratimą. And so when we find out the real origin of property, akiračio praplėtimo dėliai, and to explore broader horizons, turim susipažinti ir su klaidingais požiūriais į nuosavybės kilmę. We have to explore wrong opinions about the origin of property. Be šitos, ką tik paminėtos biblinės teisingo požiūrį į nuosavybės kilmę, yra keletas klaidingų požiūrių. Without this right view of the origin of property that is in the Bible, there are other wrong explanations of the origin of property. Visų pirma, tai buvo toks mąstytojas Hugo Grotius. First, there was such a thinker, Hugo Grotius, miręs 1645 metais. That died 1645 AD. Taigi jis ir jo šalininkai turėjo požiūrį, So he and his companions had a view kad ne Dievas davė nuosavybės teisę, that not God had given the right to property, bet žmonės patys bendrų susitarimų pasidalino žemės gerybės tarpusavį. but that people they made a type of contract and parted that property to each other. Ir patys susigalvojo nuosavybę. And they just thought about that property themselves. They thought up such a concept. Yra dar vienas klaidingas požiūris, And then there's another wrong view suformuluotas anglų filosofo Tomo Hobbso, that was formulated by Tom Hobbes, mirusio 1679 metais, who died 1679, ir prancūzų filosofo Žano Žako Ruso, and the French philosopher Jean-Jacques Rousseau, mirusio 1778 metais. that had died 1778, Taip pat jų sekėjų. and their followers. Pagal tą požiūrį nuosavybę įvedė valstybė. And their view is that the property was established by the state. Bet aišku, kritikuojant tada iškyla klausimas. But then when we criticize, a question can be raised. Kodėl nuosavybė buvo randama ir teberandama tose tautose ir tauteliuose, Why is property found in those nations and little nations kurios neturėjo arba neturi valstybės? which had no such thing as a state? Ir trečias požiūris yra komunistinė pažiūra, And the third view is the communist one. pagal kurią bloga yra tik privati nuosavybė. According to that view, a private property is a bad thing. O valstybinė ar kooperatinė nuosavybė yra gerai. And the property of the state or some cooperative property is a good thing. Sako, privati nuosavybė atsirado stipriems visuomenės nariams, nuskriaudus ir apiplėšiant, išnaudojant silpnuosius. The view of the communists says that private property established itself when a small number of rich people started exploiting poor people. Todėl marksizmo klasikai privatinę nuosavybę prilygino vagystei. So the classics of Marxism had made the private property and robbery equal things. Šiek tiek polemikos su tuo. And other polemics with that. Kodėl privati nuosavybė yra teisėta? Why, by defending the statement that private property is rightful. Pirma,
first. Privati nuosavybė įdėta į žmogaus prigimtį. The concept of private property is present in the human essence. Kadangi visais laikais ir visose tautose ji egzistavo. Because in every times that kind of concept existed. Nerandam tautos ir tautelės istorijai, kuri nebūtų turėjusi privačios nuosavybės sampratos. We do not have a nation or some tribes that do not have some kind of understanding of private property. Visa tai rodo, kad tai yra žmogaus prigimtyje, kaip poreikis daugintis ar maitintis. It shows that this concept then is built in the human essence as the primitive instincts such as reproduction and eating. Antra. And the second argument. Privati nuosavybė yra žmogaus darbo rezultatas. Private property is the fruit of human labor. Jeigu žmogus savo darbo susikuria ar užsidirba tą privačią nuosavybę, and if a person with his or her power creates that private property, tai kokia čia vagystė, koks čia išnaudojimas? What kind of robbery then? Why should we call this act a robbery? Trečia. And a third argument. Privati nuosavybė būtina. Private property is necessary. Nes be jos mes neužtikrinsim savo ateities ir neaprūpinsim savo šeimos. Because without it we will not secure our future and we will not sustain our family. Ir ketvirta. And fourth argument. Privačią nuosavybę saugo ir gina Dievas. Private property is secured and guarded by God. Dviejuose Dekalogo įstatymuose. In 2 of the 10 commandments. 8 ir 10. In the 8th one and in the 10th one. Be to jį paminėta netgi 4 įstatyme. And even it is mentioned in the 4th commandment. Išsireiškime, ilsėsis tavo asilas. And when it is expressed that your donkey will rest. Nuosavybės ribos. Dabar pakalbėkime apie nuosavybės ribas. Now let's explore the margins of property. Žmonių nuosavybės teisė anaiptol nėra neribota. The right to property is nowhere near infinite. Žmogaus privačios nuosavybės ribas nustato 4 faktoriai. 4 factors. 3 faktoriai, atsiprašau. 3 factors define the right to property. Pirma, Dievas. The first one is God. Antra, moralės dėsniai. The second, the laws of morale. Ir trečia, bendrasis interesas. And the third, the common interest. Apie kiekvieną iš šitų ribojančių faktorių pakalbėkime atskirai. Now let's talk separately about each of these defining factors. Kaip Dievas riboja nuosavybę? How does God define property? Dievas yra visų daiktų kūrėjas ir vyriausias valdovas. God is the creator of all things and the ruler of all things. Kitaip tariant, tikrasis visako savininkas. In other words, the true owner of all the things. Pavyzdžiui, Jėzus sako, oi, turtas mamona. And, for example, Jesus says, riches, mamona. Mamonas, finikiečių turto dievaičio, su Dievu tai nieko bendro neturi. That the riches do not have anything in common with God. Tuo tarpu mes pasižiūrėkim pranašo Agėjo. Agėjo 2 skyrių. Haggai 2. 8 eilutė. 8th line. Mano yra sidabras ir mano auksas, sako kareivių viešpats. The silver is mine and the gold is mine, declares the Lord Almighty. Taigi net ne kažkokia mamonos yra pinigai ir turtas, bet Dievo. Not some, the riches do not belong to some other deities, as Jesus proclaimed, but the riches are a property of God. Imkim Psalmų 24 skyrių 1 eilutę. Let's see Psalms 24. 1 eilutė. First line.
Viešpatės yra žemė ir visa, kas joje yra, pasaulis ir kas jame gyvena. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. Žodžiu, viskas yra Dievo nuosavybė. So everything is a property of God. Jis yra tikrasis visako savininkas. He is the true owner of all things. Todėl jis suteikdama žmonėms nuosavybės teisę, So God giving the right to property to human beings, savo teisių į nuosavybę neatsižadėjo. God does not abandon his right to that property. Žmonės iš tikrųjų yra tik tai tų daiktų valdytojai, administratoriai, prievaizdai, ūkvedžiai. And these and people are only administrators they only administer this property. They are not the true owners of that property. Taip sakant, neabsoliutų savininkai. They are not the absolute owners. Todėl žmonės negali elgtis su savo nuosavybė taip, kaip jiems kartais norėtųsi. So because of that, people cannot act with a type of property in any way they want. Todėl naudojantis savo turtu žmonės privalo So by using their riches, people must paisyti Dievo teisių obey the rights of God. ir užnaudojimasi savo turtu And for using their own property, žmonės turės atsiskaityti Dievui. will have to people will be held accountable in the way they have accountable to God in the way they have used their own property. Taigi nuosavybės teisės riboja Dievas. And so the right to property is defined by God. Sakėm, yra antras ribojantis faktorius. And we said that there is also a second defining factor of property, Moralės dėsniai. the laws of morale. Dievas davė šio pasaulio gėrybėms prasmę. God gave these material goods a meaning. Aprūpinti būtinus žmonių reikalus. These things satisfy the necessary needs of people. Tai tikrasis materialinių vertybių uždavinys. This is the true purpose of the material goods. Ir nuo to uždavinio neturi būti nukrypstama And from this task or from this task, it should not be shouldn't be any deviation. nežiūrinti tai, kad tie daiktai yra žmogaus privati nuosavybė. Not even looking to that these things are private property to a person. Todėl neleidžiama naudoti materialinių gėrybių kam nors kitam, So it is not allowed to another person to use material goods kaip žmogaus būtinų poreikių aprūpinimui. in any other way, only as things that satisfy the most necessary things. Todėl neleistina, pavyzdžiui, naikinti materialinės gėrybės, So that is why it is forbidden to destroy material goods, išmesti, pavyzdžiui, grūdus, iš kuriuos galima parduoti ar padovanoti kažkam. it is forbidden to drop food which could be sold or given to other people. Ir šiaip kažkokį maistą ar turtą. We cannot destroy either food or property, Nes pasaulyje egzistuoja žmonės, kai kurie net valgyti neturi ką. because in the world there exists people. There are people that starve to this day. Trečias ribojantis nuosavybę faktorius, The third factor that defines property, the right to property, kaip jau kalbėjom, yra bendrasis interesas. is the common interest. Žmonės savo prigimtimi yra sukurti gyventi bendruomeniškai.
And humans in their essence are created to live in a community. Individualizmas, kurį liberali filosofija šiais laikais propaguoja. And the individualism that is propagated by the liberal philosophy. Nors jis velniškai patraukliai gali skambėti. Even though it sounds very good. Bet jis prieštarauja Dievo sukurtai žmogaus prigimčiai. But it contradicts the human essence that is created by God. Žmogus pasmerktas gyventi bendruomenėje. A human being is condemned to live in a community. Šeimoje, to live in a family. Giminėje, to live in a broader family, family in a broader sense. Valstybėje, to live in a state. Religinėje bendruomenėje, to live in a religious community. Dirbti kolektyve. To work in a collective. Ir taip toliau. And so on. Todėl žmonės privalo žiūrėti ne tik savo pačių gerovės, bet ir bendro intereso. And so people must look not only to their own interests and desires, but also the interest of the community. Bendra gerovė, bendras interesas paprastai reikalauja. And the common good, the common interest usually needs. Kad atskirų savininkų nuosavybė. That the property of persons. Atskirais atvejais būtų apribota. In some cases would be somehow marginalized, not marginalized, shortened. Yeah. Ir priešintis tam apribojimui yra nuodėmė. And to fight against that bordering of that right to property is a sin. Nes tai tu prieš bendrą gėrį. Because it would then contradict the common good. Na, sakykim, kelias iš miesto į kažkokią gyventą eina per kažkokią turtingą žmogaus žemę. Let's say, for example, that a road from some city to another goes through a rich person's house. Arba iš viso nėra kelio. Or there's no such road at present. Ir savininkas pasako, vat neleisiu važiuoti arba iš vis nedarysiu kelią per savo žemę. Then that rich person will say that I will not let that road go through my property. Ir kad žmonėm papildomai kokį 30 km ratą reiktų padaryti. And then in that case people would have to make a detour of 30 kilometers. Ir va toks dalykas neleistinas. But such a thing that the rich person did is not allowed. Privati žemės nuosavybė negali kirsti su bendru interesu. The private property cannot contradict the common good. Kad pastatytų žmonės į labai sunkią padėtį. It cannot contradict the common good and put people and the common interest into a rough place. Kas arbitras tokiuose dalykuose tarp žmonių ir atskiros savininko privačios nuosavybės? Who then mediates such a thing between a rich person and the common interest? Valstybė. It is the state. Kadangi valstybės uždavinys yra rūpintis bendrąją savo piliečių gerovę. And because the task of the state is to respect and hold up the common good. Tai turi teisę per įstatymus ir teismus. So the state has right through courts. Tam tikrais atvejais apriboti savo piliečių nuosavybės naudojimą. In some cases to border or to limit. And to limit a person's private property. Negali savininkai taip uždaryti, kad žmogus prie ežero nepatektų ar prie upės. And people cannot through their private property make it that so people couldn't come near to a lake. Ir panašiai. And similar things. Dabar šiek tiek pakalbėkime apie valstybės teisės į piliečių nuosavybę.
Now let's briefly talk about the rights of the state concerning people's private property. Valstybė neturi teisės visiškai panaikinti piliečių nuosavybės. The state has no right to completely abolish the right to property, private property. Nesunku suprasti, kodėl. It is not difficult to understand why. Juk žmonės nuosavybės teisę yra gavę iš Dievo, o ne iš valstybės. Because people had received the right to property not from the state but from God. Matot, mūsų aptarti klaidingi požiūrį kaip Hugo Grociaus, arba Tomo Hobbeso, arba Rousseau. And as you have seen, when we explored the wrong views of Hugo Grotius, Tom Hobbes and Rousseau, kurie sako, nuosavybę įvedė žmonės arba valstybė. Who claim that property was established by people or by the state. Kur gali atvesti? We can see where could such a view drive us to. Jeigu valstybė arba žmonės įvedė nuosavybę, and in that case, if people or the state had established property, tai jis gali ir iš manęs ją atimti laisvai. Then in that case they can freely take it away from me. Pavojus. Bet čia yra Dievo autoritetas. Dievas, ne valstybė, ne žmonės įvedė nuosavybės teisę. But here in our case, this cannot happen because the right of property is given to people by God. Todėl valstybė negali pilnai nuosavybės panaikinti. And so in that case, the state cannot fully abolish private property. Tačiau atskirais atvejais, but in certain circumstances, kai reikalauja bendras interesas, when the common interest demands, valstybė turi teisę vienai per kitaip piliečių nuosavybę apriboti. The state has the right to limit the private property of its citizens. Ar net nusavinti. Or even to take it away completely. Tačiau už nusavintą dalyką privalo atitinkamai atlyginti. But when a property is taken away by the state, it has to be compensated by the state to that person. Jeigu valdžia nusavina kažkokią nuosavybę ir už ją neatlygina, but if a state nationalizes a private property and does not pay for it, jie elgiasi neteisingai, tie valdininkai daro nuodėmę. The state is acting unjustly and the rulers of the state are committing a sin. Kaip žinom, yra nuosavybės įsigijimo būdas teisėtas ir neteisėtas. And as we know, there is such a thing of gaining a property in a just and an unjust way. Neteisėtas nuosavybės būdas, neteisėtai nuosavybę įsigyti Dievas draudžia. And to obtain some kind of property in an unjust way is forbidden by God. O taip pat draudžia valstybės įstatymai. And also that thing is also forbidden by the laws of the state. Todėl aptarkim tuos atvejus, kada nuosavybės įsigijimas yra teisėtas, kada galim ją įsigyti. Now let's explore those circumstances when the obtaining of a property is just. Vardinu būdus, kada teisėtai įsigijama nuosavybė. Now I will say number the ways in which an obtaining of property is just. Kai savo darbo vaisius pasilaikom savo. The first one is when we hold the fruit of our labor to ourselves. Įsiauginau kažką savo darže ir netiduodu ir pasilaikau savo. And if I have grown something by myself, I can hold it and keep it to myself, and I'm not obliged to give it away to anyone. Tai yra teisėta. This is just. Antra. The second one. Kai užvaldau daiktą, kuris niekam nepriklauso. When I take ownership of a thing that does not belong to any other person. Atėjau į mišką, prisigrybavau. And this is the case when we collect mushrooms. Tie grybai niekino. Those mushrooms belong to no one, and when we collect them, they belong to us.
Trečia, turimų daiktų prieauglis. It's when an interest of things we already have, well, not an interest, but a growth, a natural growth of the things, the property from the property that we already have. Pavyzdžiui, laikau naminių gyvulių. For example, I'm holding some animals. Ir jie atsivedė prieauglį. And they then bore other animals. Tas prieauglis mano. And that new growth belongs to me. Sekantis dalykas tai daikto radimas. The second thing is the finding of a thing. Dar vienas dalykas tai yra valdymo įsisenėjimas. And the other thing is when we own a thing for a very long time. Šešta, įvairios sutartys. Then the other type of obtaining property is through contracts. Tai va, tik šitie šeši būdai yra teisėtas nuosavybės įsigijimas. And so in these 6 ways, an obtaining of property could be called just. Jokio kito būdo nėra. No other way is available. Kiekvieną trumpai aptarkim šitų punktų. And now let's briefly explore each of these ways. Savo darbo vaisių pasilaikymas. The first one by holding one's own fruit of labor. Ką žmogus savo protu, darbu ar vaizduotę sukuria? What is created by a person's mind or imagination or labor? Iš savo privačių medžiagų ir savo priemonių pagamina. From the person, that is also those things that are made also from the person's own property. Tai jam ir teisėtai priklauso. That lawfully belongs to that person. Tai savaime nesuprantama. Mat, klausimas gali kilti ir dar vienas. And this is not easily understood because a question then can be raised. Nes gali kilti klausimas dėl vaisių, kurie skirti plačiam vartojimui. The question can be raised, what if concerning the goods that can be purposed to public use. Pavyzdžiui, parašyta knyga, like a written book, straipsnis, or a text, nutapytas paveikslas, nulipdyta statula, a painting or a statue, mokslinis išradimas some kind of scientific innovation ir panašiai. And similar things. Visi sutinka, kad juos paskelbti be autoriaus sutikimo yra vagystė. And everybody agrees that to publish these things without the affirmation of the owner is a robbery. Tačiau, kai tie dalykai jau yra išleisti, tolesnis leidimas ir platinimas, but when these things are already published, irgi turi priklausyti nuo autoriaus. The further republishing of those things also should be in affirmation with the owner. Nes būtų neteisinga, jei kas pelnytųsi iš to, kas sukūrė ir išrado kitas žmogus. Because it would be unjust that some people would profit from a creation or a work that is made by another person. Čia iš vienos pusės. And it is one aspect of that thing. Bet kita vertus negalime leisti, kad tie kūriniai ir išradimai amžinai liktų visuomeniai neprieinami. But the other aspect of that thing is that we cannot let those new discoveries would be closed from the public eye, and they would be kept private. Todėl, jeigu autorius miręs, and then in that case, if the author or the owner is dead, sutartinė žmonių teisė leidžia, the right that is born from contract, tuos kūrinius po tam tikro laiko paskelbti. To publish those creations after a specific time. Arba pakartoti. Or to repeat them. Ir be autorių žinios.
without the knowledge of the other. Kiek laiko turi praeiti? Tai ginčiamasi, žmonės įvairiai svarsto, nesutariama tuo How much klausimu. time should pass after the works should be published and is still disputed. Todėl turi valstybė, kiekvienoje valstybėje įstatymu būti reglamentuotas tas dalykas. So this thing should be defined by the state that concerns itself with these things. Kas liečia vertimą į kitas kalbas, what concerns translation, for example, books to another language. irgi esant gyvam autoriui, be jo žinios, jeigu būtų jis daroma, tai bus nuodėmė. And in this case, if the author is alive, and if we translate that author's work without that author's affirmation or confirmation, that is also a sin. Kitas teisėtas nuosavybės įsigymo būdas The other way of lawfully obtaining property yra niekam nepriklausančių daiktų užvaldymas. is the ruling, taking ownership of a thing that is not ruled by anyone. Žmogus turi prigimtinę teisę, A human being has the natural right užvaldyti arba pasilaikyti savo tai, kas niekam nepriklauso. to rule a thing that does not belong to anyone. Nes tokiu būdu iš pat pradžių ir atsirado nuosavybė. Because in this way, the first property appeared. Dievo sukurtame pasaulyje visi žemės turtai ilgą laiką dar buvo be savininko. In God's created world, many of the earthly goods were without owners. Ir tapo privačiais tik tai daugėjant žmonių. And only became private after the population grew. Pasisavinimo keliu. By the way of establishing one's ownership of these properties. Jau matom, kad nuo seniausių laikų turėjo nuosavybę žmonės. And we see that from very old times people had property. Pažiūrėkime, Adomo sūnus. Let's see to Adam's sons. Pradžios 4:4. Genesis 4:4. Taip pat ir Abelis aukojo iš savo bandos riebiausių pirmagimių. But Abel brought fat portions from some of the firstborn of his flock. Savo bandos pirmagimių. So firstborns of his flock. Turėjo privačią nuosavybę. So he had private property. Šiais laikais užimti dar galima tik tai kai kuriuos brangius akmenis ar metalus. In these times, one can start ruling over expensive rocks or metals, Laukinius žvėris ar paukščius, wild animals or birds, žuvis. fish. Jeigu jie yra juos randam neprivačiuose miškuose, If we find them in not private forests neprivačiuose vandenyse ar kituose žemės plotuose. and not in private waters or other areas of the earth. Bet šitų dalykų užvaldymą dažnai reglamentuoja valstybė savo įstatymais. But the process of getting ownership of a thing is usually defined by the state. Kurių mes pagal šventą raštą privalom paisyti ir laikytis. And those laws that define how we obtain ownership of a property must be obeyed by us. Trečias teisėtas nuosavybės įsigijimo būdas And the third way of obtaining property, turimų daiktų prieauglis. it is the growth of from the property we already have. Savininkui dažniausiai priklauso visa tai, kas prie jo turimos nuosavybės kokiu nors būdu priauga. And an owner of some property has also ownership of the growth that comes from that property. Yra trys prieauglio rūšis. There are three ways of growth. Pirma, natūralus prieauglis. And the first one is natural growth. Pavyzdžiui, turimų gyvulių prieauglis. For example, the natural growth of animals. Ant medžių žaugia vaisiai. The growth on trees.
Čia galioja dėsnis. Here the law is present. Medis vaisius duoda medžio savininkui. That the fruit bared by a tree is bare to the owner. Antra prieauglio rūšis tai yra dirbtinis. And the second type of growth is the artificial one. Jeigu kas iš nesavo lentų padaro stalą. And when somebody from not their own boards, materials make a table. Ant nesau priklausančios drobės nupiešia paveikslą. On a canvas that does not belong to that person draws a painting. Svetimo žemė pastatė namą. Or when a person builds a house in not their own land, not their own property. Be savininkų sutikimo. Without the affirmation of the real owners of that land. Ir panašiai. And similar things. Tai va tokio dirbtinio prieauglio atveju galioja dėsnis. And in this case of artificial growth there exists a law. Jeigu daiktas buvo vertingesnis už tai, kas prie jo priaugo, and if that object was more valuable than the thing that grew from it, tai priklausys daikto savininkui. Then that will belong to the original owner of that thing. Pavyzdžiui, tas žemės sklypas, ant kurio kažkas neteisėtai pastatė namelį. And for example, if somebody built illegally a house not on their own land, yra vertingesnis, daugiau kainuoja už tą nameliuką pastatytą. And that land is more expensive than that little house that is built. Tai priklausys žemės savininkui. Then that house will be owned by the original owner of the land. Jeigu atvirkščiai, tai tada to namelio savininkui. But if the case is but in the other case, when the house is more expensive and valuable than the land will belong to the house owner. Aišku, abiem priklauso abiejais atvejais su viena sąlyga. And in both of these cases, there's one thing to keep in mind. Kai vertingesnės už namelį žemės savininkas. That vertingesnės už namelį žemės savininkas. When the person that has land that is more valuable than the person that built a house pasiliks tą namelį savo, takes that house to themselves, tačiau materialiai kompensuos kažkiek to namelio statytojai. Will then materially in some way compensate that person that built the house on the more valuable land. O jeigu namelis vertingesnis už žemę, kurios pastatė? But if the house that is more valuable than the land, tai ta žemė automatiškai tampa to namelio statytojai? Then that land automatically belongs to that house owner. Su sąlyga, kad jis apmokė žemės savininkui žemės vertę. With the criteria that that house owner whose house is more valuable than the land will in some way compensate the land owner. Pinigais ar kitokiu turtu. With money or some other riches. Tik čia paprastai būna kebli situacija, nustatyti, kas vertingesnis. But here in this case, in these cases, it is difficult to establish which is more valuable. Ar stalas, ar lentos. The table or the boards. Ar drobė, ar paveikslas. The canvas or the painting. Ar sklypas, ar namas. The land or the house. Todėl čia turi dažnai įsikišti teismas. And in these cases, it is often the case that courts must intervene. Kurios sprendimų
gyvenančiam pagal Bibliją privalu laikytis. And that court's decision must be obeyed by a person that lives by the Bible. Ir trečia prieauglio rūšis And the third way of growth, mišrus. The mixed one. Kuomet jis būna dalinai natūralus, dalinai dirbtinis prieauglis. In this case, in the mixed growth case, the growth is partially natural and partially artificial. Pavyzdžiui, svetimoje dirbai pasėti javai ar pasodinti vaismedžiai. And for example, if we plant seeds or trees in a land that is not ours. Čia irgi reikia laikytis to paties dėsnio. Here we also must obey the same law. Jog vertingesnio daikto savininkui that the person whose property is more valuable priklauso tai, kas prie to daikto priauga. To that person who has a more valuable thing, the growth that comes with that property belongs to that person. Jeigu pasodinsiu svetimoje žemėje vaismedžius, and if I plant trees like apple trees in land that does not belong to me, kurie vertingesni už tą sklypą, and when those trees are more valuable than that land, sklypas turi priklausyti man, then the land must belong to me. Su sąlyga, kad aš atlyginsiu už tą sklypą savininkui. With the criteria that I will, with the condition that I will repay for that land to that owner. Ir kiekvienais metais užaugę vaisiai taps mano nuosavybė. And with that, the fruit that will come with the years will belong to me then. Dar viena teisėta nuosavybės įsigymo forma. And another way of lawfully acquiring property. Radimas. Is finding things. Radimas taip pat yra tam tikra nuosavybės užvaldymo rūšis. Finding a thing is also a way of obtaining property. Tačiau ne visada, bet tik esant tam tikromis sąlygomis. But not always. There must be specific circumstances. Galima teisėtai pasisavinti rastą daiktą. And then in those cases, it can be lawfully, that property can be lawfully obtained. Yra 3 rastų daiktų rūšis. There are 3 types of found things. Lobis. The first one, treasure. Sąmoningai kažkieno įsižadėtas daiktas. Somebody's thing that was consciously abandoned. Ir savininko netyčia pamesti daiktai. And things that were accidentally lost by the owner. Trumpai kiekvieną iš tų 3 dalykų aptarkim. And briefly about every one of the cases. Lobis. The first one, treasure. Lobį vadiname kilnojama, vertinga ir paslėpta. Treasure is movable or a hidden good. Dažniausiai žemėje užkasta daiktą. It is often the case that treasure is buried in the ground. Kurios savininkas nėra žinomas, seniausiai miręs turbūt. And the owner of these goods is not known or is already long dead. Lobis teisėtai priklauso tam, kas jį randa. Then the treasure lawfully belongs to that person who finds it. Jeigu, su sąlyga, jeigu randa savo žemėje. And with the condition that the person finds it in his or her own land. Jeigu randa svetimoje, pagal Dievo įsakymus pusė priklauso lauko savininkui. And if the treasure is found in a land that does not belong to a person, half of that treasure belongs to the person that owns the land. O dabar tokia situacija. And now let's explore certain circumstance. Sužinojau, kad savininko lauke arba atradau, kad yra lobis.
I have obtained knowledge that there is treasure in my neighbor's land. Ar galiu nieko nesakęs savininkui, kuris nieko nežino apie lobį, Can I, without telling anything to the owner of that land, nusipirkti tą sklypą ir pasisavinti tą lobį, just buy that land and take those treasures nesidalinant per pusę? without dividing the treasure in half with the owner of the original owner of the land? Taip galima. Jokios nuodėmės nebus tuo atveju. And yes, we can, and no sin would be committed in this way. Toliau, jeigu valstybės įstatymai yra nustatę, And further, if the state established laws kad yra kažkokį procentą, kažkokią dalį privalu atiduoti valstybei, that if a certain percent or a part must be given to the state, tai reikia tą padaryti, then that must be done. nes nuslėpti nuo valstybės, kad radau lobį, arba bent jo kiekį bus nuodėmė. And because if we somehow hide from the state that we have found treasure, it is then a sin. Antra radimo rūšis The second type of finding things, savininko sąmoningai išsižadėti daiktai. the things that are found that were abandoned by persons, by people consciously. Daiktas, kurios savininkas sąmoningai atsisakė, And an object, a thing that a person consciously abandoned, nebepriklauso niekam. does not belong to anyone then. Todėl teisėtų to daikto savininku tampa tas, kas pirmas jį pasiima. So the lawful owner of that thing is the person that first finds that thing. Nebereikia žmogui televizoriaus ar sofos. And when a person does no longer need a television or sofa, Išnešė į lauką, pastatė kur. and then just throws that thing away Prie konteinerio. next to a container. Ir kas pirmas pasims, to ir bus. And in that case, the first person that sees that thing and takes it, it will be, the owner will be of that thing. Bet daikto įsižadėjimas turi būti tikras, o netariamas. But the abandoning of a thing should be real and not a supposed one. Todėl negalima pasisavinti to daikto, So we cannot take ownership of a thing kurį savininkas paliko, which is left by an owner bėgdamas dėl karo ar persekiojimo. that ran from war or persecution. Tai vadinamas tariamas įsižadėjimas. And in this case, when a person leaves their property by running away from danger, this is a supposed abandonment. Taip pat negalima savintis kokiu nors daiktų, And also we cannot take ownership of things kuriuos, sakykime, atnešė į mūsų teritoriją, mūsų kiemą, staiga patvinusi upę. that things that were, for example, suddenly brought to our land by storms or such things. Ar vėtra. By natural circumstances, the things that appeared on our land that really do not belong to us. Tačiau leista po bulvių kasimo, But it is allowed for after digging potatoes, po javų nuėmimo, from taking wheat, vaisių nuskinimo, by taking fruit from the trees. tai kas liko susirinkti savo. What is left we can collect. Trečia radimo forma yra savininko netyčia pamestas daiktas. And the third type of finding a thing is finding a thing that is lost by the owner. Netyčia pamestas daiktas nesiliauja priklausyti pametusiam savininkui. An accidentally lost thing does not stop. Accidentally lost thing still belongs to the owner. Kokios tokio daikto radėjo teisės ir pareigos? And what are the rights and duties of a person that finds such a thing? Pirma, nėra jokio griežto reikalavimo paimti rastą daiktą.
The first thing is there is no strict commandment to take the found thing. Jeigu tas daiktas kaip nors nesuges, nesuniks, nepražus. If that thing will not in some way rot or yeah. Antra. And the second. Jei kas pasiėmė rastą daiktą, and if a person takes that thing, ant savęs susitraukia pareigą tą daiktą saugoti kaip savo, then that person gets a duty to watch over that thing as their own. Ir ieškoti jį pametusio savininko. And to search for the original owner of that thing. Kiek stropiai, kiek dėt pastangų turi ieškant savininko. But how much power should we put in to try to find that owner of the thing? Ieškojimo stropumas proporcingai turi atitikti daikto vertę. And the effort we must put in in trying to find the owner is proportionate to the value of that thing. Jeigu daiktas vertingas, and if a thing is very valuable, reikia dėti didelės pastangas rasti savininką. We must put great effort in trying to find the original owner of that thing. Dažnai valstybės įstatymai nustato kaip ir kokiu stropumu. It is often the case that the state creates and laws that define how much effort we should put in. Turi būti ieškoma savininko. How much effort we should put in trying to find the original owner of a thing. Tų įstatymų privalu laikytis. Those laws must be obeyed by. Geriausia šiais laikais rastus daiktus atiduoti policijai. The best way of action in these times is to give those found things to the police. Ar tam tikslui skirtai įstaigai. Or to a certain establishment that concerns itself with trying to find the owners of lost things. Kaip pradinių biurui, pavyzdžiui. Yeah, with establishments that concern themselves with this. Rastų daiktų galima naudotis iki atsiras savininkas. We can use the found thing until the owner appears. Išskyrus tos atvejus, kai nuo naudojimo to daikto vertė ir kokybė suprastės. Except for those circumstances when if we would use that item, its value would drop. Juokais pasakysiu, jeigu radom pamestą karvę. And I would just say for the lives, if we have found a lost cow, tai galim kasdien ją melžti ir naudotis to pienu. We can milk that cow daily and use that milk. Jeigu radom peilį, if we found a knife, galim savo atsipjaut, ko reikia tuo peiliu. We can use that knife to do daily things. Trečia. The third one, case. Atsiradus savininkui, if an owner appears, daiktą jam reikia sugrąžinti. The thing must be returned to that owner. Tačiau yra daikto saugojimo ir savininko ieškojimo ir daikto išlaikymo išlaidos. But there are daikto saugojimo payments that concern themselves with keeping that item in good condition. Savininko ieškojimo. Payment that concern themselves with trying to find that owner. Ir daikto išlaikymo išlaidos. Yeah, and the keep of that item. These things make up. This effort should be repaid by the owner. Pavyzdžiui, rado šunį. And for example, if we find a dog. Mėnesį ieškoja savininko. And we searched for a month for the owner. Ir tą šunį juk reikėjo maitinti. And for that month, until that owner was found, we had to feed that dog. Tai savininkas privalo daikto radėjui tas išlaidas padengti. And so the original owner of that thing, or in this case of that dog, must repay the costs that were associated with the
temporary owners, the finders of that thing. Jeigu jis to nepadarys, And if the original owner does not repay those people that found and kept in good condition that thing, bus laikoma padarius nuodėmę. then it will be counted as a sin. Padengus šitas išlaidas, And if the owner repays those costs, radėjui daugiau niekas nepriklauso. to the person that found that lost thing, nothing other belongs. Išskyrus, jeigu vietos papročiai pagal tradicijas ar valstybės įstatymai, Except if local traditions or the laws of the state leidžia reikalauti dar vadinamųjų radybų pinigų. if those traditions and the laws of the state let the person that found that lost thing demand some kind of other payment. Daikto radėjas neturi teisės reikalauti didesnių pinigų negu nustato radybų pinigų negu nustato įstatymas. And the owner, the finder of the lost thing has no right to claim more money than it is defined by the state or the traditions. Ketvirta. The fourth thing. Jeigu praėjo gana ilgas laikas, If a very long time has passed o savininkas neatsiranda, and the owner is still not present, tai daikto radėjas gali pasilaikyti daiktą savo. then the finder of that thing can keep that thing to themselves. Kiek laiko turi praeiti, kad rastą daiktą galima būtų savo pasilaikyti? How much time should pass until we can take ownership of the found lost thing? Paprastai tą nustato valstybės įstatymai. Usually this is the term is defined by the state. Jeigu tokio įstatymo nėra, tuomet sveikas protas. But if such a definition by the state is not present, then common sense should define the term. Penkta. Fifth. Bet jeigu tyčiomis radėjas neieško savininko, But if a finder of a lost thing consciously does not search for the owner, arba tik imituoja ieškojimą, or only supposes a type of search, tokiu atveju ir ilgam laikui praėjus, in this case, even if a long time has passed, neturi teisės savo to daikto pasilaikyti. that person has no right to take ownership of that lost thing. Bus nuodėmė. It will be a sin. Jeigu savininkas neatsirado, And if the owner did not show up, o ieškojimas vis tiek buvo imituotas, tik tai netikras, and the search was only supposed or only acted, vis tiek savo tada negalima pasilaikyti to daikto. in this case, still it is not lawful to take ownership of that lost thing. Jis turi paaukoti, atiduoti geriems tikslams. The person must sacrifice it to good means. Kadangi radėjas savo elgesiu siekia padaryti pametusiajam žalą. Because in this case, when the search is only acted, the finder is trying to damage the original owner. Jo neieškodamas. Without because the finder does not try to find the original owner. Dar viena teisėtos nuosavybės forma – One more lawful obtaining of a property valdymo įsisenėjimas. is when we hold the property for a very long time. Kaip per tam tikrą valstybės įstatymais nustatytą laiką, And when when a term that is defined by the state passes valdo svetimą daiktą, and is ruled by a property that is alien or ruled by a person, būdamas nuoširdžiai įsitikinęs, kad tai jo paties daiktas. it is the case when a person rules a property that does not belong to them, but they think it belongs to them. Tas tą daiktą įgyja nuosavybėn, And the person that is then deceived in this way gets ownership of that thing taip vadinama įsisenėjimo teisė. when a very long time passes.
kad galima būtų įsisenėjimo būdų įsigyti kokį nors daiktą, and that we could be able to gain a thing in such a way, reikalingos šios sąlygos. a few conditions should be met. A. A. Daiktas turi būti tinkamas patekti privačią nuosavybę. A thing must be able to become a private property. Nes kai kurie daiktai arba savo esme, Because some things or in their sense, ar dėl valstybės draudimo nėra tam tikslui tinkami. or by the laws of the state are not fit to be private property. Kaip pavyzdžiui, viešieji keliai, For example, like public roads, našlaičių turtas, the riches properties of a widow, alkoholio gamybos, of orphans, by the riches of orphans, alkoholio gamybos priemonės, and the means of making alcohol ir panašiai. and similar things. B. B. Reikia, kad daiktas būtų ramiai valdomas, It is needed that a thing should be calmly ruled, tai reiškia niekas neprotestuotų and so it means that no one should protest against, ir nesipriešintų dėl to, kad mes jį valdom. and it means that if we to rule a thing calmly, it means that nobody is protesting or showing discontent with us ruling that thing. C. C. Kad pagrindas, kuriuo daiktas valdomas, būtų teisingas. That the basis on which the ownership of a thing is established should be just. Negali būti melagingas pagrindas. It cannot be the case that the basis of the ownership of a thing is a lie. Pavyzdžiui, negali įsisenėjimui įsigyti daikto tas, And in this case, a person cannot receive ownership of a thing through holding it for a long time, kuris žino, kad yra tik tai to daikto globėjas, saugotojas. who knows that that person is only a temporary keeper of that thing, Kad netikras savininkas. and that person is not the true owner of that thing. D. And D. Kad daiktas visą laiką buvo valdomas su tikslu, And su tikru įsitikinimu, and the condition that that thing was ruled with a true Belief. with a true belief, kad jis tikrai tą daiktą valdančiojo nuosavybė. with a true belief that that thing is truly the property of the person that ruled. Ir E. And E. Kad praeitų valstybės įstatymų nustatytas laikas. The condition that the term that is established by the state should pass. O šitos 5 sąlygos. And with these 5 conditions, Kad daiktą būtų galima teisėtai įsigyti nuosavybėn, įsisenėjimu. and with these 5 conditions, we can lawfully obtain a property through its being ruled by us for a long time. Jeigu bent vienos iš šitų sąlygų čia trūksta, And if any of these, if one of these conditions are not present, jokio įsisenėjimo negali būti. no obtaining of a property in such a way is possible. Prie valdymo įsisenėjimo yra toks dalykas kaip turto paveldėjimas ir dovana. And in these cases, in this case, is property that is obtained from ancestors and gifts. Kas liečia paveldėjimą ir dovanojimą, ir taip viskas aišku. What concerns gifting and the property that we obtain from our ancestors Kiekvienam žmogui suprantama. is understandable to every person. Todėl čia plačiau mes jų nenagrinėsim. So we will not explore these things more. Dar lieka viena teisėta nuosavybės įsigijimo forma.
Then another way of lawfully obtaining a property remains. Įvairios sutartys. Various contracts. Kadangi čia šiek tiek platesnis dalykas, because this is a broader topic, tai šiandien mes jos nebetęsim, padarysim antrą dalį kitą šabatą. Today we will not explore it and we will make a second part in the other Sabbath. Todėl šita tema tiek tada. And so it's not for today.